Sveiki, aš funkcinės terapijos centro kineziterapeutas Eimantas Žeimys. Šiandieną jūs supažindinsiu su keliais patarimais pradedantiesiem bėgikam ir apšnekėsim kelias dažnai daromas klaidas. Pirmas dalykas, ką patarčiau visiems pradedantiesiem bėgikam, tai atkreipti dėmesį į savo kūną. Pirmiausia, ar jis yra pasiruošęs bėgimui. Dažnai pasitaiko tokie dalykai, kad neturim tinkamos raumenų jėgos, nesame prajudinę savo sąnarius, o puolame išspausti ir siekti rezultatų. Nors judėjimas ir bėgimas yra sveikas užsiėmimas, kuris iš tikrųjų gali būti labai malonus, tačiau pirmiausia jam reikėtų pasiruošti. Tinkamai pasiruošti bėgimui ir įvertinti jūsų judamąjį aparatą gali padėti kineziterapeutas, įvertinantis sąnarių būklę, raumenų jėgą, pusiausvyrą, jūsų kūno propriocepciją, gebėjimą pajusti savo kūno erdvėje ir išspręsti tas atsiradusias bėdas ar padėti nesusiformuoti jom. Vienas iš svarbių dalykų tai yra įvertinti, kaip jūs esat pasiruošę, ar tinkama jūsų bėgimo forma, ar veikia visi raumenys, ar geba tinkama judesių amplitudė išvystyti sąnariai. Kitas dalykas, ką reikėtų atkreipti pradedančiajam bėgikui, tai bėgimo forma. Ar tinkamai statome pėdą, ar neapkrauname savo sąnarių, ar išlaikome tiesią krūtinę, neperkrauname pečių juostos. Dabar mes su Elina parodysim paprastą būdą, kaip pradedančiajam bėgikui pasitikrinti, ar tikrai jis yra pasiruošęs pradėti bėgti ir ar jo kūnas tikrai sugebės atlikti visą tai, ko mes prašome jį atlikti. Paprašysiu Elinos, geriausia, aišku, irgi namie, jeigu atlikinėsite, atsistot prieš veidrodį. Labai paprastas dalykas, jūs pakelsime vieną koją priešai save ir pabandysim šiek tiek pritūpti. Čionai svarbu atkreipti dėmesį, kaip jūsų kūnas elgiasi. Ir kadangi matysite save veidrodį, iškart galite atkreipti, pavyzdžiui, kad Elinos kelias bėga šiek tiek į vidų. Ką tai reiškia? Šiuo metu nieko labai blogo, bet jeigu jūs kartosite bėgimo veiksmą 10, 100, 150 tūkstančių kartų, sugalvosite nubėgti maratoną, iškart gausime perkrovą per išorinę visą klubo sritį ir kelią, gausime perkrovą kelio priekiniai daly ir atsiranda visos tos traumos, apie kurias mes šnekėjome. Tai yra perkrova keliui, perkrova klubui, galbūt net ir perkrova čiurnai. Ačiū. Kitas dalykas, kai atliekate šitą veiksmą, atkreipkite dėmesį, kaip tai atrodo. Ne vien kelias gali svirti į vidų. Būna kartais, kad žmonės svyra visų juosmeniu. Vėlgi, tai pasakoja jums, kad jūsų liemens raumenys neveikia. Kitas būdas, kaip irgi galite pasitikrinti, paimituoti patį bėgimą, nusileisti į tą padėtį. Pabandome dabar atsistoti bėgimo padėtį. Viena koja neliesime žemės, visą laiką priešinga ranka gaunasi keliui. Ir vėlgi galite atkreipti dėmesį veidrodyje, kaip juda jūsų kelias, ar nekrenta pėda į vidų, ar nepasvyrate visų juosmenių. Tai pasakoju jums, ar veikia jūsų nugaros, liemens, pilvo raumenis, ar sudirba sėdmenų raumenis, ar nėra perteklinio kelio apkrovimo, ar pėda atlieka savo darbą, griebia žemę ir nevirsta į vidų. Ar nutartumėt bėgiot, ar užsiimti bet kokiu kitu sportu, aš jums primenu, kad ir kokiu sportu užsiemate, sportuokite atsakingai. Dėkui jums už dėmesį ir viso gero.